Šiaurės Gibraltaru dėl praeities ir strateginės padėties vadinamas Liuksemburgas garsėja ne tik į UNESCO paveldą įtrauktų senamiesčių bei gynybiniais įtvirtinimais, bet ir kaiminystėje vykstančiais renginiais, skirtais reiklumu pasižyminčiai daugiakultūriai visuomeniai. Liuksemburgo Grundrajone įsikūrusioje kultūros fabrikų vadinamoje Noimi Unsterio abatijoje dažnai vieši pasaulyje žinomi artistai. Viktorijos Gečytės džiazo vakaras – neišimtis. Balandžio 11-ąją jaunos džiazo atlikėjos aksominio balso pasiklausyti rinkosi ne tik Liuksemburgė gyvenantys tautiečiai, bet ir patys liuksemburgiečiai bei šioje mini valstybėje įsikūrė kitų tautybių atstovai. Specialiai iš Paryžiaus atvykusiai vokalistei akompanavo prancūzas pianistas ir kompozitorius Julianas Koriatas bei amerikietis kontrabosų virtuozas Peteris Gironas. Lietuvos vardą pasaulyje garsinančios Viktorijos Gečytės džiazo trio koncertai dažnai rengiami ne tik Europoje, bet ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Vokalistės savitą bei malonų balsą puikiai vertina daugelis pasaulio džiazo muzikos kritikų ir žinovų. Žilianas iš Prancūzijos. Bonjour. Jis pianistas. Mes su Žilianu dirbam jau senokai, nuo 2008 metų. Ir labai greitai pradėjom dirbti su Peter. Peter yra iš New Yorko. Ir dabar labai dažnai grojam kartu. Mus pakvietė į Liuksemburgą visai netikėtai. Iš tikrųjų, mano draugai Arūnas ir Ema organizavo šitą koncertą. Jie seniai norėjo mus pakviesti, kad mes pagrotumėm. Ir mums pavyko. Ir susirinko labai labai daug žmonių ir visi buvo labai patenkinti. Ypatingai, kai grojom lietuviškai, tai visą laiką labai šilta ir smagu širdyje būti tarp daug lietuvių kažkur taip. Very warming. Kitur pasaulyje. Very happy to be here. A lot of people from Lithuania. Žilianas yra buvęs Lietuvoje, tai jis supranta šiek tiek lietuviškai. Daug lietuviškai. Daug lietuviškai supranta. Ir mes iš tikrųjų jau netrukus važiuosim į Lietuvą, mes darysim tokią mini turą Liepos mėnesį. Grosim Trakuose, Vilkaviškį, jeigu manęs nepleidžia mano atmintis. Grosim Kotrynos bažnyčioje Liepos 13 dieną. Ir galbūt dar kažkur kitur, nežinau. Tai va, mes jau netrukus būsim Lietuvoje. Ir labai svarbus dalykas, tarp šiandien ir Liepos mėnesio turėtų išeiti mūsų albumas, kurį mes įrašėm prieš keletą metų. Daugelį, praktiškai visą albumą aranžavo Žilianas, jis yra pianistas, orkestro vadovas, aranžuotojas, kompozitorius. Tai mes rašėm muziką, ją įrašėm su dideliu orkestru, su styginiais. Jame bus ir lietuviškos muzikos, ir angliškos muzikos, ir džiazo standartų, ir tokių labai įdomių kūrinių aranžuočių. Tai va, tas albumas jisai vadinsis Blue Lake, Mėlynas ežeras. Pagrindinė to albumo daina buvo sukurta Lietuvoje. Ir mes tikimės jau Liepos mėnesį į Kotrynos bažnyčią atvažiuoti su dideliu glėbiu gražių atspausdintų kompaktinių diskų. Savo ištikimus klausytojus talentinga atlikėja dažnai pradžiugina įvairiomis staigmenomis. Šį kartą Liuksemburgo kultūros fabrike susirinkusiai publikai Viktorija Gečytė padovanojo kelis prancūzų kompozitoriaus Juliano Koriato aranžuotus lietuviškus kūrinius. Kalėda, kalėda.